krikščioniškas požiūris į kitas pasaulio religijas. Įdomi ir svarbi tema. Gyvename tokiam multikultūriniam, multireliginiam pasaulyje, globaliniam kaime, kur viskas taiga atsidūrė labai labai arti, viskas čia pat. Ir mąstantis krikščionis katalikas turi turėti aiškų supratimą savo kaip kataliko santykio su kitomis religijomis. Taigi, krikščionybė ir kitos religijos. Šitas klausimas kilo krikščionims nuo pačių ankstyviausių laikų ir kyla ir po šiai dienai, ir tas klausimas yra svarbus. Į tą klausimą žvilgtelkime tokiu istoriniu rakursu. Prisimenate, žmogus yra religinė būtybė. Ta prasme, kad žmogus nuo pat savo atsiradimo pradžios, kada jis atsiranda šioje žemėje, archeologai, antropologai mums sako, kad prieš maždaug 150 tūkstančių metų šita rūšis atsiranda. Ir tie patys archeologai sako, kad nuo pat pradžios žmogus yra į antgamtę orientuota būtybė. Ir tada jau dabar mes kaip katalikai, žiūrėdami į šitą istorinį faktą, kad žmogus visą laiką, per visą istoriją, visą laiką yra siekiantis užmėgsti ryšį su antgamtiniu pasauliu. Ir nebuvo tautos ir kultūros arba laikmečio, ar genties, kuri būtų, reiškia, nebandanti tą ryšį su antgamtiniu pasauliu užmėgsti. Ir tai, ką mūsų vietmečių aiškino, kad žmogus buvo, reiškia, pradžio žmogus buvo materialistas, tik vėliau įsisloksnevus klasėms, turtingiesiems ir neturtingiesiems, turtingiai sugalvojo religiją kaip būdą, reiškia, kaip būdą dar padedantį geriau prispausti tuos vargšus net išnaudojamosius, tai čia yra tiesiog netitinka istorinių faktų, tai yra netiesa. Žmogus visada buvo, reiškia, ieškantis ryšio su antgamtiniu pasauliu. Ir tas žodis religija savo šaknyje reiškia susieti. Tas veiksmas čia yra, reiškia, lotyniškas žodis, reiškiantis sąsajos, susiejimas, bandymas pamatyti visumą. Ką religija duoda? Religija padeda suvokti visumą ir mano vietą visumoje. Tai žmogus visą laiką yra tos ieškantis tos visumos, bandantis pamatyti visumą ir tada susiorientavęs toje visumoje žino, kaip jam gyventi šiandien, ką jam daryti ir elgtis ir kaip, reiškia, spręsti klausimus įvairius šiandien. Tai žmogus visada yra toksai. Ir tada prieš 4 mėnesius su jumis žvilgtelėjome trumpai į tą religijų istoriją ir matome, kad labai ilgą laikotarpį, reiškia, savo istorijos žmogus gyvena tame prieš istorinio žmogaus religingume, kuriame yra daug to gėrėjimosi, gamtos didybė, gamtos grožiu, tas matymas visko labai sudvasinto, kur čia pat viskas, čia pat ir dvasia, ir materija yra, tas žavesys, tas neaiškus ilgesys tame laikotarpyje ryškus ir čia pat šalia šitų tokių savęs savamaršos, savęs užmiršimo tų momentų, čia pat yra ir tas kontroliuojantis maginis elementas labai ryškus, kur žmogus pastato save į centrą ir jisai bando kontroliuoti ne tik tai materialų į pasaulį, bet ir antgamtinį pasaulį. Ir tą bandymą kontroliuoti antgamtinį pasaulį mes vadiname magija. Magija yra, reiškia, tam tikra technika, kurios pagalba aš tikiuosi padaryti įtaką antgamtiniam pasauliu ir gauti norimų rezultatų. Ir įsivysto labai plačios, įvairios, gausios magijos formos, reiškia, kurios iš esmės yra vartotojiškas požiūris į viską. Ir tas, reiškia, tas maginis kontroliuojantis įėjimas į antgamtę, be abejo, stipriai įtakoja ir atgal žmogų. Ir kai kurie antropologai, religijų istorikai sako, kad magija ir buvo tas faktorius, kuris tūkstantmečiams sustingdė žmonijos kūrybinės galias. Nes žmogus bijo kažką pakeisti, kadangi viskas, kas yra šiapus, gali turėti kokią nors maginę reikšmę, ir įtakoti anapusybę, ir aš nežinau, kaip gali įtakoti, tai man baisu ką nors keisti. Man baisu keisti asočio formą.
nes ką tu gali žinoti, gal tada nebus vandens. Gal tik todėl turim vandens, kad asočio forma yra. Tai reiškia, tas maginis kontroliavimas įtakoja atgal žmogų taip, kad jisai bijo pirštą pajudinti. Ir tada maždaug prieš kokius 4000 metų prieš Kristų įvyksta lūžis, žmonė išdrįsta keisti ir įvyksta didžiuliai pasikeitimai, atsiranda vadinamosios pirmosios civilizacijos, Mesopotamijoje, Egipte ir Indijoje, kurios didžiulius padarė revoliucinius pokyčius, tačiau vis tiek, žvelgiant per tą visą laiką, jos keletą tūkstamečių egzistavo, vis tiek didelė dalimi išlieka maginės. Ir štai tik tai 2000 metų iki Kristaus jau įvyksta tikrai didelė revoliucija, sukilimas prieš šitą maginį pasaulėvaizdį, kuris žmogaus ryšį su antgamte uždaro į tam tikrą techniką. Magijos esmė reiškia tam tikrą techniką, kuri ir žmogau nulemia tavo ryšį su antgamte. Jeigu tu žinai tą techniką ir gali atlikti ritualą, ir žinai burtažodį ir slaptažodį, tai tada tu, reiškia, su antgamte tavo santykis bus geras. O jeigu ne, tai vargas tau tada. Ir staiga atsiranda prieš 2000 metų maždaug, prasideda jau reiškia radikalus sukilimas prieš šitą maginį pasaulėvaizdį ir gimsta tai, ką mes šiandien vadiname didžiosios pasaulio religijos. 2000 metų prieš Kristų pradžia, bet ypatingai vaisingas yra 6 amžius prieš Kristų. 6 amžius prieš Kristų yra tas laikas, kada gimsta budizmas, klasikinis induizmas, konfucianizmas, daoizmas, Kinijo, rytų religijos didžiosios, didžiuliai pokyčiai vakaruose, vakarų reiškia, dvasinėme gyvenime. Ir šiandien dienai mes gyvename pasaulyje, kurį dar didžiąją dalimi valdo didžiosios pasaulio religijos. Kadangi religija yra tas būdas, kuris pasitarnauja dideliems žmonių skaičiams, įtakoja daugybę žmonių, masės žmonių, jų mąstyme ir elgsenoje, tai religijos yra tai, kas nulemia pasaulio klimatą, įvykius pagrindinius, reiškia, tos religijos yra. Neturiu laiko peržvelgti trumpai tas religijas. Gerai būtų, bet turime, reiškia, per mažai laiko tam. Vieną dalyką noriu kreipti jūsų dėmesį. Stebėkite, kaip šitos didžiosios pasaulio religijos, kaip stipriai jos nukreipia akcentą nuo technikos prie kažko tai visiškai kito. Buda, ką sako? Sako, žmogau, tavo ryšys su antgamte, tavo ryšys siekiant nirvanos, iš kitos palaimingos nebūties, sunkiai nusakomo žodžiais, yra pasiekiamas per tavo meditatyvinės pastangas, reiškia tavo psichodvasinės pastangas. Ir ritualai, burtažodžiai, slaptažodžiai, visai neįdomus čia, ne, palik už durų juos, kastų sistemą atmeta Buda, koks drąsus žmogus yra, reiškia kaip 6 amžius prieš Kristų. Įsivaizduokite, kastų sistema, dievų įsteigta už tos sistemos pažeidimą ant tavęs tuoj kris dievų rūstis. Ir Buda sako, palik už durų. Ne? Ateidamas į tą budizmo ordiną vadinamą sangą, tu visai nesvarbu, ar tu buvai tenai brahminas, ar tu buvai šudras, ar kas tu nori, reiškia, tai yra visiškai nereikšminga. Ir atsimenat, aš jums prieš pradžioj pasakojau, turbūt tą pavyzdį daviau, kai kurie iš jūsų ir aš tame tarpe, kai kurie iš mūsų čia esančių, pajaučiam savyje tą sudrebėjimą tokį, kai katė juoda perbėga kelią. Ne, kai kurie jaučiam tą tokį, ups, va. Tai čia tau ne katė juoda, o tu čia atmeti kastų sistemą. Tikrai yra pagarbos ir žavėjimuose vertas žmogus. Konfucijus, tas didysis socialinis reformatorius, Lao Tse, Kinijos, du didieji Kinijos mokytojai, tam pačiam 6 amžiui. Kas čia pasidarė pasauliu tame 6 amžiuje prieš Kristų? Nurodo visai kitos kelius. Vakaruose Graikijos filosofai kyla tuo metu kaip tik, reiškia, Graikijos mąstymas, kuris kulminuoja Sokrato, Platono, Aristotelio mintyje,
kurie pakilo kaip kalnai virš populiariosios Graikijos religijos ir kritikavo ją, ir daug dievystę atmetė, ir Platonas su savo gėrio idėja, kurias jo žodžiai sakant, kaip sunku protui eiti prie to aukščiausio gėrio idėjo, kokių pastangų reikia. Visai, reiškia, ir vėl stebėkite, ne ritualas, ne magija, ne burtažodis, o žmogaus proto pastanga, žmogaus širdies švara, budizme, pavyzdžiui, hinduizme, askezė, kaip savęs suvaldymas, moralė, kaip, reiškia, tvarkingas elgesys savo viduje ir išorėje. Čia šitie visi dalykai yra didžiųjų pasaulio religijų atradimas. Staiga, reiškia, tie didieji genijai atranda, gilesnių žvilgsnių pažvelgia į žmogų, jie atranda dalykus, kurių tas vartotojas, maginis vartotojas iki tol nematė. Jisai manys pasiekti savo rezultatus, padaryti save laimingą, didindamas savo kontroliavimo galias per tam tikrą maginę poveikį, maginę. Ir šitie didieji mokytojai atmeta tai. Sako, visai kitas kelias yra į antgamtę. Proto pastangų, širdies švaros, savęs apvaldymo ir savęs sumažinimo kelias yra į antgamtinį pasaulį. Ir šitų didžių religijų įkūrėjų ir reformatorių asmenyje žmonija pasiekia tai, ką žmogus gali pasiekti. Tai yra herojai, tai yra žygdarbį atlikę genijai, kurių asmenyje žmogus savo tą veržimas į antgamtinį pasaulį nuveda iki žmogų turbūt maksimaliai įmanomos ribos. Ir, reiškia, už tai jie verti yra pagarbos. Dabar, jeigu taip istoriškai žiūrint, kaip tik vat, tas laikas, kai didieji mokytojai, didžiųjų religijų kūrėjai, tada yra tylos laikas, kokie 300-400 metų atrodo, kad žmonija, reiškia, išsisėmė, padarė tai, ką galėjo. Ir Jėzaus įvykis prieš 2000 metų įvykęs, ir va šitoje vietoje galime matyti Dievo atsaką į žmogaus veržimąsi. Jeigu pasaulio religijos yra žmogaus pastanga siekti Dievo, ir kai kada ta pastanga yra herojiška ir verta didžiulės pagarbos už tą herojišką savęs pamiršimą ir veržimąsi link Dievo. Jėzuje Kristuje šitas veržimasis link Dievo reiškia, yra Dievo atliepiamas. Ir turime mes Dievo veiksmą, Dievo nusileidimą, ateimą pas mus. Reiškia, jeigu pasaulio religijos yra, galima būtų taip iliustratyviai kalbant, rankos ištiestos į viršų, ir kai kada tos rankos yra gerokai ištiestos į viršų, kur rodo tikrai didelį širdies veržimąsi, tai Jėzuje Kristuje mes turime ranką ištiestą iš viršaus žemyn. Dievo ranka ištiesta mums į apačią. Tai va šitas supratimas, ta pagrindinė tiesa apie Jėzų, kas jis yra. Atsimenate, kur Jėzus klausė mokinius, kuo mane žmonės laiko. Ir tada mokiniai vardyja įvairias populiarias tuo metu sklandančias, reiškia, spėlionės. Ir tada Jėzus sako, o kuo jūs mane laikote? Tai va tas klausimas, esminis klausimas, kuo jūs mane laikote. Krikščioniško požiūrio į kitas religijas pamatas yra, kaip ir visos krikščionybės pamatas, yra Jėzus. Ir priėmimas Jėzaus tuo, kuo jisai save skelbė ir laiko. Jėzus yra tikras žmogus ir tikras Dievas. Tikras žmogus ir tikras Dievas. Ir tada jame mes randame atsakymus į visus tuos klausimus, kurie žmogui kyla. Reiškia, pats autorius, pats kūrėjas, konstruktorius, reiškia, ateina ir atsako į žmogaus dilemas.
Ir atsako ne intelektualinio diskurso, ne formalių tiesų, bet gyvenimo atsako. Jėzaus gyvenimas yra tas atsakymas. Taigi, krikščioniško požiūrio į kitas religijas pamate yra tiesa, kad Jėzus yra tikras Dievas ir tikras žmogus. Tikras žmogus ir tikras Dievas. Ir tai padaro jį skirtingą nuo visų kitų nuostabių, išvalgių, protingų, išsilavinusių, drąsių žmonių, kurie padarė didžiulius, reiškia, svarbius ir nuostabius dalykus žmonijos veržimėsi link Dievo. Buda, Zaratustra, Lao Tse, Konfucijus, Platonas ir visi kiti buvo žmonės išsilavinę, protingi, drąsų, švarios širdies ir jie padaro didelius žingsnius į link Dievo. Tačiau jie yra žmonės. Ir tai, kad jie yra žmonės, automatiškai duoda ribas. Aiškia, jie neišvengiamai bus padarę šalia nuostabių gerų įžvalgų, bus padarę žmogiškumo sąlygotų trūkumų, klaidų, reiškia, jų mokyme, jų įžvalgose bus viskas, kas priklauso buvimui žmogumi. Reiškia, visa tai, ką reiškia būti žmogumi. Šalia teisingų, gerų dalykų bus ir trūkumų, ribotumų ir klaidų. Ir štai va čia va, yra krikščionybės sampratos apie santykį su kitomis religijomis pagrindas. Reiškia, jeigu tai yra tiesa, kuo Jėzus save skelbė ir ką tik krikščionys apie jį tiki, tai tada tai padaro jį unikalų, vienintelį ir išskirtinį kitų religijų įkūrėjų ir mokytojų tarpe. Ir tai padaro jo mokymą unikalų kitų religijų įkūrėjų ir mokytojų tarpe. Aiškia, čia mes turime paties Dievo atėjimą ir jo žinę mums perduota tiesiogiai. Aiškia, vėlgi, grįžtam iš karto savo mintys atgal ir pasitikrinam. Kuo jūs mane laikote? Kas aš esu? Jeigu tai yra tiesa, kad Jėzus yra tikras Dievas ir tikras žmogus, tai tada tai, ką jisai pasakė ir padarė, yra kokybiškai skirtinga nuo visų kitų žmonių, kad ir kokie nuostabus išsilavinę, protingi ir herojiški, reiškia, jie būtų buvę. Taigi, krikščionybė į pasaulio religijas žvelgia kaip į, reiškia, turinčias nuostabių, gerų, teisingų įžvalgų ir čia pat tos geros įžvalgos bus, reiškia, sumišusios su žmogiškumo sąlygotais trūkumais, ribotumais ir klaidomis. Trys požiūriai yra į pasaulio religijų įvairovę. Norim, nenorim, mes turime šiandien, jeigu esame mąstantys ir rimtai apmastome savo krikščionišką į katalikiškumą, mes norim, nenorim, turėsime kažkaip tai susidėlioti savo kitas religijas, kur jas padėti, tas kitas religijas. Tai va, yra tokie nu, apibendrinus, yra tokie trys būdai, trys požiūriai į pasaulio religijas. Pagal pirmąjį požiūrį, kuris pakankamai stipriai paplitęs šiandien, visos religijos yra vienodai geros. Visos religijos yra vienodai geros ir šitas požiūris išsireiškia tokiais pasakymais, kaip pavyzdžiui, visos religijos yra skirtingi keliai tą patį kalną lipti, reiškia, ir jos visos yra vienodai geros, tos religijos, pagal šį požiūrį ir žmogus tiesiog arba pasirenka, kurią nori iš jų, arba, kaip kad dažniausiai pasitaiko šiandieniai mūsų tokioj pluralistiniai visuomeniai, žmogus supranta kaip netobulą išraišką kažkokios tai tobulosios tikrosios religijos. Ir kartais sakoma, čia yra tik išorė, bet už tos išorės slepiasi gelmėje kažkokia tai tikroji religija, kuri išsireiškia paviršiuje per šitas va, tokias va,
ne visai tobulas formas, tai, ką mes laikome pasaulio religijomis. Ir tada šita toks požiūris skatina, reiškia, bandymą surasti tą tikrąją religiją. Tada žmonės pradeda ieškoti ir kažkaip tai dėliotis iš gabaliukų, kur čia ta tikroji, reikia kažkaip tai nusikasti į kitos tikrosios religijos. Tai vienas požiūris. Kitas požiūris yra radikaliai priešingas. Reiškia, pagal pirmąjį požiūrį toks labai toks tolerantiškas ir labai toks patrauklus jisai yra, nes atrodytų, kad baigėsi religinių karų laikas ir mes visur galime išvelgti dvasinės vertybės ir reiškia, tokia plačių pažiūrų, reiškia, daug tokio patrauklumo tame yra. Ir suprantama šito požiūrio patrauklumas. Ir tada kitas požiūris, su kuriuo jūs turbūt retai susidūrėte, bet galbūt esate susidūrę, kurio laikosi kai kurios dažniausiai protestantiškos grupės, labai labai griežtai biblinio požiūrio, anot kurio vienintelė tiesa apie Dievą, tai yra ta tiesa, kurią mes randame šventajame rašte, tai yra Biblijoje, ir viskas, kas yra šalia, yra visiška klaida, melas, demonų, reiškia, klaidinimai, prietarai ir turi būti visiškai viskas atmesta. Reiškia, viskas, kas yra ne šventajame rašte ir ne krikščionybėje, tai bus, reiškia, visiškai atmestina ir netinkama krikščioniui. Tai, kaip dabar jau ką tik tai pasakiau, matote, kad krikščioniškas, katalikiškas požiūris turės, reiškia, jisai nei tą neprieima. Krikščioniškų požiūrių religijos nėra neutraliai vienodai geros ir taip pat, reiškia, jos yra skirtingos savo teisingumu. Kai kurios turi teisingesnį, kai kurios mažiau teisingą, reiškia, supratimą apie antgamtinės tiesas. Ir taip pat krikščionybė, kad katalikiškasis požiūris atmestų šitą tokį ekstremaliai biblistinį, kuris sakytų, tik tai krikščionybė yra tiesa ir viskas, kas šalia krikščionybės būtų vat, klaida, ar tai nuodėmės pasiekmė, ar demonų klaidinimai. Katalikiško požiūrio Dievas sukūręs pasaulį ir po žmonių nuopuolio nepalieka to pasaulio savieigai. Ir Dievas veikia ir reiškiasi visur, įvairiausiais būdais tame tarpe ir pasaulio kultūrose ir religijose. Ir pasaulio religijose ir iki krikščioniškose taip pat Dievas sėja, naudojant tokį teologinį terminą, Dievas sėja Dievo žodžio sėklas. Dievo žodžio sėklas, lotyniškai semina verbi. Reiškia, pasaulio religijose Dievas, kuris savo žodžiu tebūnie sukuria viską, Ir reiškia, ir toliau palaiko savo žodžiu viską, ir Dievas reiškiasi ir veikia visame tame tarpe ir pasaulio religijose. Ir pasaulio religijose yra pribarstyta Dievo žodžio sėklų, tai yra gėrio ir tiesos elementai esantys pasaulio religijose. Ir tam tikrų istorinių momentų Dievas pats žodis, pats logosas, tas, kurios sėklos, kuris barstė sėklas gėrių ir tiesos elementus pasaulio religijose, tam tikrų momentų pats žodis visas ateina į šią žemę ir tampa žmogumi. Ir tai, kas buvo pasaulio religijose pasėta, fragmentiškai, atskirų fragmentėlių pavidalu, čia yra visoje savo pilnatvėje. Čia yra pats žodis, kuris prieš tai tuos gėrio ir tiesos elementus buvo pasėjęs įvairiose pasaulio religijose. Ir dabar, kokiu tikslu jisai sėja? Aišku, mūsų protas, žmogaus protas yra labai ribotas, bet kiek teologija šiandien išvelgia, sako, sėja kaip pasirengimą evangelijai. Pasaulio religijose tie gėrio ir tiesos elementai buvo barstomi tam, kad jie palaipsniui ruoštų protus ir širdis tiesos pilnatvėj. Reiškia, atskiri fragmentėliai duodami tam, kad žmonija būtų ruošiama pilnatvėj, kuri dovanojama yra Jėzuje Kristuje.
Tai va čia būtų santykio su kitomis religijomis toks va, pamatiniai teologiniai tokie aspektai. Dabar, kaip man, kaip krikščionių katalikų 21 amžiuje žvelgti tas pasaulio religijas, norėčiau šitą mano praktinę pažiūrą į pasaulio religijas paremti Jono Pauliaus II citata vienoje iš jo enciklikų išreikšta. Jisai sako štai ką. Katalikiškas požiūris į pasaulio religijas remiasi dvejopą pagarbą. Dvejopą pagarbą. Pirma, pagarba pasaulio religijose išreikštam žmogaus veržimuisi į galutinius atsakymus. Reiškia, pasaulio religijose mes matome tą žmogaus veržimąsi į galutinius dalykus, labiausiai rūpimus, giliausius žmogaus troškimus ir klausimus. Ir mes gerbėme pasaulio religijose išreikšta šitą giluminį žmogaus veržimąsi. Antra, pagarba Dievo dvasios veikimui pasaulio religijose. Aiškia, mes matome tas gėrių ir tiesos elementus pasėtus ir pasaulio religijose yra tų gėrių ir tiesos elementų ir tai nulemia irgi mano pagarbų žvilgsnį į pasaulio religijas. Bet pagarba nereiškia, reiškia, ir tai nebūtų, tai būtų tikrai neteisinga, supainioti pagarbą su pritarimu viskam, ką kitos religijos moko ir sako. Reiškia, tai yra du skirtingi dalykai. Mano pagarba yra, reiškia, tai nereiškia, kad aš sutinku, kad viskas, kas tenais yra teisinga ir gera ir ok, taip sakant. Ne, tai nėra. Bet išeities taškas, pastebėkite, pradedam nuo pozityvo, yra pagarba. Tai tas reiškia tas pagarbumas. Ir tai yra bet kurio teisingo dialogo ir tikrai krikščioniško dialogo pamatas. Su bet kokiu žmogumi, kad ir kokias pažiūras jisai turėtų, krikščionis privalo prie jo prieiti su pagarba. Ir, reiškia, ir netgi prie nusidėjėlio prieiname su pagarba, ne dėl to, kad jis nusidėjėlis, ne dėl jo nuodėmės, bet dėl to, kad jis yra dievų kūrinys ir dievų vaikas. Reiškia, mylėk nusidėjėlį, bet nekęsk nuodėmės. Tai čia va, tas, reiškia, tas atskirimas yra neišvengiamas. Ir kitaip sakant, trumpai apibendrinant, krikščionis į pasaulio religijas žvelgia kaip į heroišką ieškojimų procesą. Ir tame ieškojimų procese Dievas teikia savo pagalbą. Ir už tai, reiškia, tai yra verta pagarbos ir verta pasimokymo. Tačiau tenais šalia tų gerų dalykų, gėrių ir tosos elementų yra ir miksas, reiškia, sumaišyta visko žmogiškumo sąlygotų tų atminėtų problemų. Ir iš kitos pusės, Jėzuje Kristuje, kuris yra Dievo žodis įsikūnijęs, logosas tapė žmogumi, jame yra pilnatvė to, kas kitose religijose egzistuoja fragmentiškai. Vadinasi, Jėzaus atneštosios žinios nereikia papildyti jokiomis įžvalgomis, netgi ir teisingomis įžvalgomis, esančiomis kitur. Čia yra pilnatvė Jėzus. Ir jo žinia yra pilnatvė, kurios, reiškia, papildyti nieko nereikia. Ir už tai tikriausiai irgi kai kurie iš jūsų susidurėte su tai žmonėmis, kurie užima tokią reiškia, papildymo, tokią prieitį prie pasaulio religijų, reiškia, žmogus skaito ir šventą raštą, ir Koraną, ir Bhagavad Gita, ir, reiškia, jisai taip bando tokį pasidaryti kažkokią tai pilnesnę tiesą, pilnesnę religiją, tai šiuo požiūriu tai nebūtų, reiškia, teisinga prieitis prie pasaulio religijų. Dabar kas darosi? Ai, ir dabar vėlgi, taip, tai yra tiesa. Jėzuje Kristuje Dievas dovanoja žmonijai tiesos ir malonės pilnatvę. Jėzuje Kristuje Dievas mums padovanoja tiesos pilnatvę. Ir mes kaip krikščionys turim šitą privilegiją turėti tiesos pilnatvę. Gal neteisingai pasakiau. Reiškia būti tiesos pilnatvėje. Ir tikriausiai esate susidūrę, arba jeigu ne, tai tikrai mąstė apie tai,
Oho, koksai pasipūtimas, mes turim tiesos pilnatvę, o jie neturi tiesos pilnatvės. Ha, ha, ha. Matai, jeigu nori, ateik pas mane, aš tave pamokysiu tiesos, nes tu žioplelė jos neturi, tos tiesos. Su tokia prieitimi gal ir esame susidūrę. Ir kažkas joje yra esmiškai neteisingo, tikriausiai jaučiame, kažkas priešinasi visiškai tam ir teisingai priešinasi, nes tokia... Tokia laikysena yra giliai nekrikščioniška, esmiškai nekrikščioniška. Kame yra tas esmiškas nekrikščioniškumas? Dauguma iš jūsų esate tada patyrę. Jeigu tu trupučiuką tik tai paragauji tos tiesos ir malonės pilnatvės, tai tavo laikysena bus visiškai kitokia negu vat, ką tik tai mano paminėta. O kokia jinai bus? Jinai bus visiškai... priešinga. Nes mes neturim tiesos. Jeigu mes esam krikščionys, tiesa turi mus. Būti tiesoje. Ir tada mano buvimas tiesoje yra tik tai nuolankumą skatinantis ir tokį sveikai nusižeminus į požiūrį, į kitų religijų išpažinėjus. Štai kodėl. Pažiūrėkite, mes, ir tai yra tiesa, mums yra dovanojama tiesos ir malonės pilnatvė. Mums yra dovanojama. Kaip pasisekė mums tą dovaną pasinaudoti? Kiek mes šitą dovaną priėmėm ir įsileidom į savo gyvenimus? Kokiu procentu, kokiu gilumu? Nes matote, jeigu mes įsileidžiame tą tiesą ir malonę į savo gyvenimus, mes turim būti perkeisti. Ir tas perkeitimas turi švytėti mūsų veiduose. Ir mūsų broliai iš kitų religijų turi tą matyti ir matydami mūsų švytinčius veidus ir ramybės pilnus gyvenimus turėtų panorėti tapti krikščionimis katalikais. Ir tiesą sakant, dažniausiai kažkaip taip nevyksta. Nežinau kaip jums, man tai sunkiai sekasi šitoje vietoje. Aš turiu pažįstamų, kurie... netiki į Dievą, kai kurie yra reiškia, iš šiek tiek kitokių religinių pažiūrų ir netaip jau norė, jie tampa tais krikščionimis katalikais. Ir kas čia darosi? Kodėl jie kodėl ta tiesos ir malonės pilnatvė taip menkai reiškiasi? Ko gero, aš ją mažai įsileidžiu į save. Ir va čia yra ta problema. Kitaip sakant, mano buvimas, mano priėmimas tos Dievo malonės ir tiesos turėtų perkeisti mano gyvenimą taip, kad aplinkui esantys žmonės irgi to užsimanytų. Ir tada jie automatiškai irgi ateitų pas Jėzų. Bet taip nelabai darosi. Tai kame čia problema? Va čia problema yra. O jeigu aš nepriėmu Dievo tiesos ir malonės, kuri yra dovanota Jėzuje Kristuje, tai, žinot, tai ką daryti tada? Tai yra bėda, nes Dievas man davė šansą būti perkeistu ir tapti iš pragariškos dangišką būtybę ir aš to šanso nepasinaudojau. Tai tada vienintelė mano kaip krikščionio kataliko teisinga laikysena kitaip mąstančių ir manančių atžvilgių yra ne triumfalinis, turiu tiesos pilnatvę, o jūs neturite. Visai netoks, o koks yra. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, budistai ir tikėjimo žodžio ir kitokie visokie ir ateistai, turiu pažįstamų keletą ateistų, ne, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Va, čia yra, reiškia, laikysena, kurią turėtume aš ir reiškia, turėtume užimti, trupučiuką paragavę, ką reiškia tos tiesos ir malonės pilnatvė, kuri mums yra dovanojama. Jinai absoliučiai neduoda man šansų užriesti nosį ir būti labai, labai reiškia, pasikėlusiu, bet atvirkščiai, Dieve, kaip menkai aš priimu tavo dovanas ir kaip skurdžiai aš jas, kaip nenoriai, reiškia, kaip man reikia atsiversti labai stipriai ir labai rimtai tą padaryti.
reikia. Nes jeigu, ne, jeigu aš neatsiverčiu, tai būsiu neatsivertęs. Ir tai nėra, nėra ko aš norėčiau. Nei čia, nei anapus. Nenorėčiau būti neatsivertęs. Tai čia būtų toksai, reiškia, katalikiškas požiūris į klasikinės arba vadinamas didžiasias pasaulio religijas, o tas, kurias aš jums paminėjau. 20 amžiaus antroje pusėje prasideda procesai, kurie ir po šiai dienai vystosi ir tęsiasi iki 21 amžiaus ir dar kurį laiką tęsis, kurie yra jau kitokie. Ir dabar tuos procesus ir vyksmą trumpai nusakau. 20 amžius yra žmonijos istorijoje nebūtas amžius, jisai yra unikalus dievų atmetimu. Nėra buvę tokio amžiaus, kiek mes žinome, kad būtų taip masiškai ir taip sistemingai ir tokiu plačiu mastu atmestas dievas. Ir apskritai ant gamtinis pasaulis, netgi taip sakyčiau, dauguma iš mūsų čia sovietmečių tą ant savo kailių esame patyrę ir tame esame, turime didelį, kaip sakant, sudalyvavimą, kai kurie net, kur tikrai buvo, visi mes buvome ugdomi ir tai buvo padaryta oficialia valstybės religija, laikysena ir netgi religija iš tikrųjų, tam tikros rūšies. Reiškia neigimas, ateizmas, tai yra nei dievų neigimas ir netgi visos antgamtės neigimas, nes taip tikrai buvo neigiama, kad nėra jokio dvasinio pasaulio, nėra jokio sielos, nėra jokio dievo, nieko nėra, yra tik tai materija, va, ir, aiškia, ir tuo viskas ir baigėsi. Tai šeštadalis planetos buvo gerą pusę amžiaus buvo, reiškia, ugdomas štai šitokioj pasaulyje žiūro ir tai davė vaisių ir duoda vaisių tikrai nemenkų. Vakarų pasaulis, kuris nepatyrė priverstinio sovietinimo ir, reiškia, ateistinės propagandos, įdomus dalykas, vyksta taip pat dievo atmetimas, tačiau kitais metodais, kitais būdais, per gerbūvio ekonomiką, kuri sudaro įspūdį, kad žmogus gali laimę pasiekti per sėkmingą gamybą ir vartojimą. Reiškia, gamyba, vartojimas ir tada mes turime labai daug kokybiškų daiktų, gyvename kokybiškose namuose, turime automobilius šiltai, reiškia, ir visi mūsų tie kūno poreikiai tenkinami yra. Ir Dievas be jėgos, tačiau labai, kaip sakant, su didelė sėkme yra stumiamas į gyvenimo pakraščius. Jo beveik ir nereikia. Tu žmogau gali būti laimingas ir be dievų. Ir tas dievo nustumimas į gyvenimo pakraščius vakarų pasaulyje pasiekė irgi tokių stulbinančių rezultatų. Tada 20 amžiaus į pabaigą, 8-9 dešimtmetis, staiga įvyksta prabudimas. Staiga mes įsivaduojame sovietinio, reiškia, jungo 9 dešimtmetis, vakarų pasaulyje irgi panašiai, reiškia, prabudimas įvyksta ir žmogus staiga po to nusakralinimo, reiškia, to dievo išmetimo, staiga pajunta didžiulį alkį dvasinį ir, reiškia, ir įvyksta dvasinis prabudimas, tačiau labai keistas prabudimas. Jisai įvyksta ne klasikinių religijų pavidalo, ne krikščionybės pavidalo, tačiau to, kas atrodo yra žmoguje daug giliau. Ir vat kas yra tas daug giliau, atrodo, kad tai yra iš tos pirmapradės nuodėmės, iš to pirmapradžio. Atsimot, Adomas ir Ieva, kai apsisprendžia nepasitikėti Dievu ir patys spręsti, kas gera ir bloga, patys savo jėgomis ieškoti laimės ir atrodo, kad iš šitos nuostatos gimsta magija, čia yra, reiškia, tiesiogiai magija, magijos pagrindas šitą nuostatą, magas irgi save pastato į centrą ir daro save laimingą savo jėgomis. Ir kas 20 amžiaus, reiškia, 8 ir ypač 9, 10, 10-mečiai paskutinis, reiškia, yra tas keistas religingumo prabudimas daugiausiai maginiais pavidalais. Ir mes turime tą ekstrasensų ir prisimenas Kašpirovskis, reiškia, kur yra miksas lyg tai dvasinis, lyg tai aš dabar pats, reiškia, irgi
žiūrėjau. Reiškia, ir lyg tai psichologija, lyg tai sociologija, lyg tai galas žino kas. Ir vat, reiškia, turime tą tokį labai įdomų, keistą, ekstras, reiškia, visą tas būrimo salonai čia Lietuvoje pas mus dyksta, kai grybai po Lietaus ir gerai išsilaiko. Tai koks turėtų būti katalikiškas požiūris štai į šituos religingumus, jisai bus gerokai skirtingas nuo požiūrio į klasikinius, į klasikinės religijas. Nes čia mes turime, va šitam, va, tam, va, įvairiausių dvasingumų ir psichologinių arba pseudo mokslinių išvalgų tam tokia mišinį, mes turime daugiausiai, reiškia, žmogaus tą bandymą kontroliuoti. Ne tik tai gamtą, bet ir ant gamtę. Ne tik tai šį, bet ir anapusinį pasaulį. Reiškia, tai yra jau visai kitokios rūšies dvasinis dalykas, į kurį požiūris jau yra gerokai neigiamesnis. Teigiamas dalykas tame visame paskutinių dešimtmečių yra prabudęs žmogaus veržimasis į antgamtę. Tikrai tai yra teigiamas dalykas. Tačiau tas veržimasis dėl dešimtmečiais vykdyto griovimo ir deginimo dykumoje, išdegintoje dykumoje, pirmiausiai pradeda dykti pikžolės. Ir va tas reikia, tą turim visą ekstrasensų ir parapsichologijos ir horoskopų bumą ir panašius, reiškia, visus tuos dalykus, kur žmogaus ta dvasia prabunda, bet kol kas, reiškia, jinai daugiausiai klystkeliuose yra. Ir šitą laikyseną, ką mes turime šiandien ir visi mes su tuo susidurėme, tai yra vadinamasis religinis sinkretizmas. Sinkretizmas žodis tikriausiai yra žinomas daugumai, tai yra, taip jau paprastai šnekant, tai yra mišrainė. Sinkretizmas gali būti kultūrinis sinkretizmas, gali būti meme sinkretizmas ir gali būti religinis sinkretizmas. Religinis sinkretizmas tai reiškia iš įvairių religijų ir maginių praktikų paimti atskiri elementai ir pasidaryta kažkokia tai savo religija, savo pažiūros kažkokios tai, ir va šiandien šita laikysena yra labai paplitusi. Kreip norėčiau jūsų dėmesį į tai, kad šita laikysena yra labai patraukli savo tolerantiškumu. Ir mes gyvename tolerantiškame pasaulyje, kuriame turim toleruoti viską. Problema yra ta, kad nematoma, jog tolerancija kai kuriuose srityse tikrai yra demokratinėje sistemoje, politinėje sistemoje tikrai yra, reiškia, pagrindinė vertybė, nes tiesos nei viena partija neturi galutinės. Tačiau tokiuose srityse kaip moralė, kaip, reiškia, religija, tolerancija negali būti pagrindinė ir vedantimo vertybė, nes, reiškia, ten yra tiesa, ten yra galutinė tiesa. Ir va tas vakarų vartotojas tolerancijoje randa pateisinimą savo vartotojiškam požiūriui į religijas. Reiškia, mes esame įpratę būti visako vartotojai ir rinktis patys. Ir va, kai šita pažiūra yra perkeliama į religijas, mes turime tokį labai liūdną ir žemos kokybės dvasinį rezultatą. Tai yra sinkretinė religija, kurią aš pats susikuriu. Pats susikuriu iš paėmęs atskirus elementus iš kažkur tai. Ir tai labai panašu į tas labai plačias pažiūras ir tokį šaunų, inteligentišką, reiškia, žmogų, kuris yra labai viskam tolerantiškas. Tačiau šita laikysena yra grinai vartotojiška pasaulio religijų atžvilgiu, nes aš renkuosi tuos elementus, kurie atliepia mano sąmoningai arba nesąmoningai, reiškia, suvoktus arba nesuvoktus poreikius kažkokius tai. Ir yra tūkstantį kartų geriau, kad žmogus būtų tikras budistas arba tikras musulmonas arba tikras kas tik tai nori, bet ne va šitas, reiškia,
sinkretistinis, kuris dažnai būna krikštytas, jisai nueina į bažnyčią auras pasigerinti ir čakras prasivalyti, jisai reiškia, dalyvauja vienoje kitoje katalikiškoje praktikoje, jisai švestą vandenį naudoja, nes tenais jo struktūra yra pakeista ir jisai tokiu būdu ten pasigerina vėl kažką. Tai, žiūrėkit, viskas yra nukreipta į pasigerinimą sveikatos, savijautos, galių savo, darbingumo pagerinimą. Visą laiką centre esu aš. Į kągi čia panašu? Va į tą patį Adomo ir Jėvos atsistojimą į centrą. Iškia, mes patys spręsime apie viską. Ir prašom man nepasakoti, kas yra tiesa, o kas nėra tiesa. Ne? Aš sprendžiu, kas yra tiesa. Ir pagalvokite, kieno mokinys tokiu būdu esu aš? Kas yra tas mano mokytojas? Esu aš. Ne? Aš esu įkūrėjas ir popiežius tokios religijos, kurią pats sukūriau ir esu tos religijos pasiekėjas ir esu gana patenkintas būti tokioj religijoje. Tai yra tūkstantį kartų geriau, kad tu būtum Budos mokinys. Nes Buda yra labai reiklus ir jisai tau iškels keletą labai reikalaujančių tave išlysti iš savęs. Tokių, reiškia, taisyklių, reikalavimų tau iškels. Bet tas vakarų vartotojas nenori, kad jam kažkas kažko reikalautų. Nu čia dabar. Ir žiūrėkite, kaip įdomiai, netmetant nei Budos, nei Kristaus, nei Muhameto, nei vieno iš tų, reiškia, didžiųjų, kaip, reiškia, įdomiai aš vis dėlto nepaklūstu, ką jie man sako. Ogi štai kaip. Aš atsirenku iš viso, ką jie sakė, vieną, kitą, trečią, ketvirtą, penktą, ane? Ir tokiu būdu atsirinkdamas, aš, reiškia, eliminuoju tai, kas man nepatinka. Ir tokiu būdu, reiškia, galų gale aš nusprendžiu, kas yra žmogus, kaip jis turi gyventi ir kaip va šitas žmogus turi gyventi. Tai religinis sinkretizmas, nepainiokite jo su didžiosiomis pasaulio religijomis. Jisai yra išraiška mūsų egoistinio vartotojiško požiūrio į viską. Tame tarpe ir į religijas. Ir va šitoje tu mes turime būti labai labai, reiškia, sažiningi su savimi, tam, kad galėtume, reiškia, atpažinti savyje tai ir pašalinti tas religinio sinkretizmo apraiškas. Jos yra mano to maginio, kontroliuojančio, į save žvilgsnį sutelkusio ir tik savim besirūpinančio to puolusio aš išraiška, užsidėjusi labai tolerantišką ir labai plačių pažiūrų kaukę.